Omnes iš pirmo žvilgsnio yra tik paprasta internetinė parduotuvė. Taip atrodo iki to momento, kai paspaudžiate mygtuką uždarbio zona. Omnes siūlo tai, ko nesiūlo nei viena kita internetinė parduotuvė. Išskirtinė galimybė užsidirbti ir sutaupyti. Procesas labai paprastas. Jūs spėjate, kurios Omnes parduotuvėje siūlomos prekės bus parduotos per ateinančias 24 valandas. Omnes pirkėjų nupirkus jūsų pasirinktą prekę. Į jūsų Omnes sąskaitą įkrenta jūsų uždarbis. Jums tereikia prisiregistruoti sistemoje ir papildyti savo Omnes sąskaitą. Uždarbio sumą jūs galite matyti šalia kiekvienos prekės. Pasirinkus norimą prekę, spaudžiate imti. Ir sistema rezervuoja sumą lygia prekės kainai iš jūsų Omnes sąskaitoje esančių pinigų, bei aktyvuoja 24 valandų laikmatį, kuriam pasibaigus visi pinigai grįš į jūsų Omnes sąskaitą. O sėkmės atveju sąskaita pasipildys dar ir uždirbta suma. Statistikos skiltis jums parodys prekės, kurios yra perkamiausios. Savo uždarbį galite persivesti į internetinio banko sąskaitą arba panaudoti, perkant Omnes internetinėje parduotuvėje. Mes sukūrėme jums tai, kas atrodė neįmanoma. Užsidirbkite ir sutaupykite. Kviečiame registruotis ir išbandyti Omnes uždarbio zoną.